Gerą dieną, keletą minučių kviečiame skirti šios dienos lapkričio 6-osios aktualijoms. Ir pirmiausiai žinoma politikos pasaulis. Būsimoji valdančioji dauguma, socialdemokratai, darbo partija bei partija Tvarka ir Teisingumas vakar vakare pasidalijo 14 postų vyriausybėje. Nutarta, kad socdemams teks premjero postas ir 7 ministerijos – užsienio reikalų, finansų, krašto apsaugos, susisiekimo, ūkio, sveikatos apsaugos ir teisingumo. Darbo partijos atstovai vadovau žemės ūkio, švietimo ir mokslo, vidaus reikalų, socialinės apsaugos ir darbo bei kultūros ministerijoms. Darbo partijai teko ir Seimo pirmininko bei pirmojo vicepirmininko kėdės. Tvarkos ir teisingumo partijai pagal dabartinį susitarimą tenka aplinkos ir energetikos ministrų portfeliai. Algirdas Butkevičius atmetė Lietuvos Lenkų rinkimo akcijos siekius su koalicija derėtis dėl ministrų portfelių. Jo teigimu ši partija gali pretenduoti nebent į viceministrų postus. O iš pat ryto socialdemokratų lyderis susitiko su prezidente Dalia Grybauskaite. Po susitikimo prezidentė nevertino jokių naujos koalicijos sudarimo galimybių, nes rytoj kreipsis į konstitucinį teismą, kuris aiškinsis, ar rinkimai vyko teisėtai. Tad tikėtina, kad sprendimą dėl koalicijų prezidentė priims tik kitą savaitę. Algirdas Butkevičius teigė, jog tokį prezidentės sprendimą vertina labai teigiamai. Esą konstitucinis teismas visiškai išsklaidys abejones, kurios dabar sklando Lietuvoje. Tęsime naujienas. Šiandien Lietuvos pramonininkų konfederacijos ekspertai pristatė 2012 ketvirto ketvirčio pramonės lūkesčių indekso rezultatus. Metų pabaigoje, ypač besikeičiant valdžiai, pramonininkai atsargiai žiūri į naujų darbo vietų kūrimą ir nerimauja dėl valdžios ketinimų minimalią algą pakelti iki 1000 litų. Iš esmės lūkesčiai yra optimistiniai ir mes žadame pramonėje gana spartų augimą gamybos ir užsakymo prasme, bet išaugęs vidinių grėsmių lygis tą optimizmą šiek tiek sumažino. Ir labiausiai pablogėjo būtent užimtumo vertinimai. Indeksas smuko nuo 66 punktų iki 50 punktų, kas reiškia, kad iš esmės augant gamybai užimtumas pramonėje nedidės. O taip yra todėl, kad išaugo vidinių grėsmių lygis, tai yra dėl politikų teiginių apie galimus verslo aplinkos pokyčius po Seimo rinkimų, ypatingai darbo santykių kontekste. Tai yra galimas minimalus darbo užmokesčio didinimas ir galimas progresinių tarifų įvedimas. Tai trumpai tariant, jeigu minimalus darbo užmokestis būtų padidintas stipriai ir reikšmingai ir jeigu įmonėms nebūtų palikta laiko prisitaikyti, tai kritiniu atveju tai labiausiai palies tos žmonės, kurie tą minimumą ir gaus. Tai yra mažiausias pajamas gaunančius žmonės. Naujienos iš užsienio. Vienoje iš didžiausių pasaulio valstybių, Jungtinėse Amerikos valstijose, išaušo prezidento rinkimų diena. Dėl prezidento posto šalyje kaunasi dabartinis prezidentas demokratas Barackas Obama bei respublikonas Mitas Romnis. Abu kandidatai per 1,5 metų trukusiai varginančiai rinkiminiai kampanijai išleido $2 milijardus. Apie 8 valandą ryto Lietuvos laiku pirmasis prezidento rinkimuose balsus atidavė mažytis naujojo Hampshire miestelis Dixville Notches, kur abu kandidatai gavo po lygiai po 5 balsus. Balsavimas netrukus vyko ir kitame naujojo Hampshire miestelyje, kur Obama gavo 23, Romnis 9 balsus. Gyventojų apklausos rodo, kad abu kandidatai prezidentus iškovoti pergalę šiuose prezidento rinkimuose turi lygių šansus. Naujienos iš sporto pasaulio. Vilniaus miesto savivaldybė paskelbė naujojo 4-osios UEFA kategorijos standartus atitinkančio futbolo stadiono statybos darbų pirkimo konkursą. Viešojo pirkimo konkurso laimėtojai teks suprojektuoti ir pastatyti naują, nemažesnį kaip 10 000 vietų futbolo stadioną, įrengti reikalingą stadiono infrastruktūrą bei perduoti visiškai įrengtą objektą Vilniaus miesto savivaldybės nuosavybėn. Na ir orai. Tiek rytoj, tiek poryt sinoptikai rekomenduoja nepalikti namuose skėčių, sulauksime lietaus, stiprės ir vakarų pietvakarių vėjas, o artimiausią naktį temperatūra kris iki 3-4 šilumos, įdienojus pakils iki 4-7 laipsnių šilumos. Tiek šiandien, puikios likusios dienos, susitiksime rytoj.